Gerbė Jėzų Kristų, gerbėmėjai, šiandien vėl bendraujame su gerbiamu matematikos, informatikos profesoriumi Eligijumi Sakalausku, tai jau trečias mūsų pokalbis. Sakau trečias todėl, kad tuose pokalbės yra tam tikras testinumas. Na ir šiandien apie ką bandysime kalbėti, gerbiamasis? Aš manyčiau, kad begalybė nors yra neišsemiama, bet tikrai nusipelno trijų iš eilės einančių pokalbių tą tematiką. Tai vat mes pratęsim apie tai, nes tai turi sąryšį ir su Dievo kaip begalybė, ir su mūsų pažinimu, kuris aprašytas turbūt šventajame rašte. Taip, mes žvelgiam į šventą raštą, mes daugelį vietų galim rasti ir jau galsim citavę, bet kur čia visko neišsemsi, taigi daugelį vietų galima rasti tą kalbą, kad Dieve, koks tu nuostabus, kokį tu begalinį pasaulį sukūrė, koks tu nepažinus, nepažįstamas esi. Mozė, prisiminkim, prašė Dievo, pasakyk savo vardą ir ką Dievas pasakė, aš esu, kuris esu, tai yra, ką tas pasako. Tas pasako, tai yra Dievas, jis yra būtis. Na, o jeigu dabar pažiūrėtume konkrečiai mūsų šios dienos tiesiog tokią aktualiją, kad tikrai norime pažinti Dievą ir norim pažinti save pačius. Ir kur to pažinimo šaknis? To pažinimo šaknis iš tikrųjų vis tik tai yra slypi Dievo malonėje. Mes patys negalime peržengti tam tikrų ribų, netgi savęs pačių atžvilgių. Taigi tas apie tas mislingumas yra pažinime, pasirodo, mes visą laiką susidurėm su tam tikru mislingumu. Ir jeigu atsiverstume apaštalo Pauliaus pirmo laiško korintiečiams 13 skyrių, tai himnas meiliai, kuris ten kalba apie, iš tikrųjų, irgi apie kelią, iš tikrųjų, apie gyvenimo kelią, apie tikėjimo kelią. Ką apaštalas Paulius sako? Sako, aš trokštu jums nurodyti dar prakilnesnį kelią. Kokį prakilnesnį kelią, apie ką jis čia kalba. Apaštalas Paulius, kuris pažįsta Dievą, kuris buvo pakeltas Dievo iki trečio dangaus, kuriam viešpas pats asmeniškai apsireiškis, kalba apie tam tikrą pažinimą. Ir įdomus tas pažinimas labai, jis toks nėra standartinis, mes pripratę, kad pažįsti tam, tai galim kažką pamatuoti ar išmatuoti. O tuo tarpu jisai prabyla iš tikrųjų tokius, na, labai savotiškus dalykus. Sako, jie kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš te būčiau žvangantis varis ir skambantis simbolą. Čia ką tai bendra su pažinimu atrodo turi, ne? Ir jis paskui išvardina visą eilę tokios laikysenų formų, kas būtų, jeigu nebūtų meilės. Tai kokia ta meilė, kas ta meilė dabar? Ir kuo baigėsi, pasirodo, visas tas jo vardinimas? Labai įdomiai sako. Žiūrėkit, ką jis sako. Apie tobulumą jis prabyla. Sako, meilė niekada nesibaigia. Čia įdomus dalykas. Labai. Kas yra meilė, nieks negali normaliai apibrėžtai pasakyti. Ir žiūrėkit. Išnyks pranašystės, paliaus kalbos, baigsis pažinimas, mūsų pažinimas dalinis ir mūsų pranašystės dalinis. Kai ateis metas tobulumui, pasibaigs kas netobula. Kai buvau vaikas, kalbėjau kaip vaikas, maščiau kaip vaikas, protavau kaip vaikas, tapęs vyru, mečiau tai, kas vaikiška. Dabar mes regime lyg veidrodėje, mislingų pavidalų, o tuomet regėsime akis į akį. Dabar pažįstu iš dalies, o tuomet pažinsiu, kaip pats esu pažintas. Taigi, dabar pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė šis trejetas, bet didžiausia jame yra meilė. Paskaičiau tokį ilgesnį citatą, aišku, nes dabar kodėl. Įsivaizduokit, kokie dalykai čia yra mums pateikiami. Ir tobulumas, ir netobulumas, ir mislingas pavidalas, pažinimo netobulumas. Ir tai, kad pažįstu dabar tik tai iš dalies, pažinsiu pilnai, kaip dabar esu pats pažįstamas Dievo. Tai visiškai tokie, sakyčiau, masteliai sudedami į vieną krūvą, ar ne į krūvą, galėtume tą pačią, sakytume, to pačioj kalboje atrandame tokį visok, nu, bendrą dedamąją, ne, pažinimo tą dedamąją, kuri pasirodo, kad tai, ką mes dabar labai vertinam, pasibaigs. Tai kai kalbam apie santykį su Dievu, tai tikrai kitas dar yra dalykas. Mes žinom, bažnyčia yra aiškiai paskelbusi, dogma paskelbusi, remiantis apreiškimu, tai yra šventoji raštu ir ypatingai Jėzaus mums paliktomis tiesomis, kad Dievas yra vienas Dievas trijose asmenyse. Tai vėlgi toks dalykas, kuris yra neišsėmiamas, nesuvokiamas, nesuprantamas. Ir dabar tai
toks slėpinys, apie kurį mes galim tik kažką bandyti svarstyti, bet nieko konkretaus iki galo negalim pasakyti. Mes žinom, yra formulė, ne, kad, kad tėvas pažįsta save, gimsta sūnus, paskui tėvas ir sūnus pažįsta vienas kitą ir kyla šventoji dvasia, bet tai pernelyg daug mums nepasako, taip ir lieka slėpinys. Toliau kitas slėpinys yra amžinasis gyvenimas, aiškia, tai mes tėvas sūnus ir šventoji dvasia mums ir apsireiškia tam, kad mes turėtume amžinai gyvenimą. Ir dabar vėlgi labai svarbu mums kalbant apie begalybę, ne, tai dabar žinom, kad Dievas yra begalinis. Ir Karlas Raneris, garsusis vokiečių teologas, yra įvardinęs, sako, kaip Dievas, į ką panašus Dievas yra, sako, į tiksliau pažinimas, aiškia, į Dievas tai nepasakysi, nieko nepanašus, bet kaip horizontas, sako, susiduri su tuo horizontu, eini link horizonto, atrodo priartės ir kažką pasieksi. Nu ir toliau atsiveria vėl horizontas, ir vėl, ir vėl, ir vėl horizontas. Tai tokia mintis yra teologai, ne, kažtai sako, jeigu yra apreiškimo knyga, mes atsiversime, tai mes ką rasim, kad Dievas yra neprieinama spindinti šviesa. Kažkas tai ten bandoma apreiškimo knygoje, ten ir smaragdai, ir ten blizgėsiai, ir kubas, ir dar kažkas tai tokio ten yra. Bet esmė, kad yra neprieinama šviesa. Ir labai gali būti, čia toks teologinis mąstymas, kad ir tikriausiai taip yra, kad niekada Dievo pilnai nepažinsi, iš tikrųjų. Nes nustepsi, sako, kokią laimę, žinoji laimę, ne? Tai yra pažinti Dievą, veidas į veidą, jį regėti. Tai regėti veidas į veidą, tą gerumą, begalinę meilę. Bet jis yra tiek geras ir tiek begalinis, kad per visą amžinybę pažinimas neišsisems. Nes kai pažįsti ir kažką tai jau išsemi, tai paskui darosi nebeįdomu. Taip. Nuobodu gali būti danguje. Sužaisi ten šachmatais, pažaisi, golfą pažaisi, nusibosta. Taigi amžinybė yra. Tai aš manyčiau, kad ten būsina bus meilės būsina ir tai būsina pažinimas. Tai čia tik tai į tą telpą amžinybę turbūt. Tai kokį tai ryšį turi su matematika? Tai štai... Nes čia tokia analogija gali būti gera, ne? Taip, nu, dar komentaras. Dievas yra šviesa. Aš tiesiog iš fizikų girdėjau, šviesa tai tamsiausia fizikos vieta. Nu, taip sakant, mažiausiai žinoma. Taip, kažkas norėjo pasakyti, neatsimenu autorius dabar. Žodžiu, vėlgi parodo mūsų dalinį pažinimą. Dabar kitas taškas atskaitos, toks žemiškas. Antanas Maceina, jisai susidomėjęs kažkada skaičiau jo kūrinius. Na, tai jis pasakė tokią irgi frazę. Tai, kas čia, ką mes turim, ką mes pažįstam, tai yra atšvaitai. Tokį panaudo žodžiu tos kitos tikrovės, kurie yra, nu, ten, kai mes daleiskim būsim, jau, kaip rašo šventas apaštalas Paulius, amžinybė, jeigu būsim, gal būsim, reikia tikėtis. Tai štai, dabar koks tas ryšys su matematika, nu, su fizika ir matematika, čia ryšys yra, mano negana aiškus, kadangi kūrėjas, nu, Dievas trijose asmenyse, bet, sakykime taip, iš vienų rankų viską sukūrė, taip, iš vienų rankų. Ten medžiaga, dėsnius, materija, ten laukus, ten, iš vienų rankų. Reiškia, ta Dievo valia, kuri yra šventajame rašte, turi atsispindėti jo kūriniuose. Tai irgi yra vienas kaip Dievo egzistavimo įrodymas, apart ten istorinio kokio tai, dar kito įrodymo, ar ne? Vat, atsispindi kūriniuose. Nu tai aš irgi taip sakyčiau, aš, pavyzdžiui, mąstau, kas tai yra ta matematika, kas tai yra skaičius, kas tai yra taškas. Nelabai aš šitos dalykus suprantu, tačiau tie skaičiai kaip idealios esybės, nu, jos naudojamos matematikai ir jos aprašo tos reiškinius, kurie yra aplinkui mūsų. Taip. Ir tie skaičiai, skaičiavorė ten, sviršau remiasi su daugeliu kitų mokslų, sričių ten, taip toliau, taip toliau. Tai štai dabar, jeigu mes paimsim, pabandysim, kaip po kūrinyje dalis atsispindi, taip, tos Dievo kūrybos, ar ne? Tai jeigu kūrinys bus kaip toks mokslo šaka, kaip matematika, tai ką mes turim? Mes galim, taip sakant, ten pamatyti, jeigu priimsim tikėjimą, to vieno, vienatinio Dievo kūrybos procesą. Na ir štai čia Dievo atributika yra begalinis Dievas, na, sukūrė iš nieko,
Tai čia bus ketvirtos mūsų laidos galbūt medžiaga. Taip matematiškai pamodeliuosim, kaip po matematikai, kaip Dievo kūrinys, ten kažkas atsispindi ir atšvaitas, kaip vadintų Maceina šitą dalyką. Bet to yra toks vienas įdomus prieėjimas, kad begalybę mes galim pažinti pilniau, panaudojant kitą begalybę. Tų begalybė yra labai daug. Labai daug, vienos menkesnės begalybės, kitos galingesnės begalybės, reiškia, jų yra daug. Na tai, va tokį modeliavimą, kaip mokslo šakoje, kaip matematikoje, na, aš noriu pasiūlyti mūsų klausytojam, kad tai atsispindi tam tikri dalykai, kurie yra toje aukštesniai tikroviai. Nu, poro žodžių galim būti apie tą, at, ką jūs kunigė kalbėti ir per pamokslą, ir ką šventas apaštalas Paulius rašo. Reiškia, mes turėsim amžinybę, nu, turėsim begalinį egzistavimą. Tai vėlgi, ar ten danguje nebus nuobodu, viską įsiaiškinam ir nieks neįdomu. Tad jeigu priimsim, kad ta Dievo begalybė yra galingiausia iš visų begalybių, ta begalybės galia yra ir matematinis terminas tame, tame tarpe. Tu štai tas mūsų ten egzistavimas, tai ir bus jau tikras, tikresnis pažinimas tos žymiai galingesnės begalybės. Na ir visa tai vyks begalinį laiką, nors aš manau, ten mums neturėtų būti nuobodu. Bet žinai, kas čia yra problema, kaip gali būti begalinis laikas? Nu tiesiog nelaikė, aš nežinau, dabar šventajame rašte yra kažkur parašyta, kad akimirksnis kaip tūkstantis metų. Petroje. Kažkur, Petroje, ne? Tai suprantat, tas mūsų egzistavimas bus netgi ne tame laike, kurioje mes dabar esame. Nu tai kaip strėlė nukreipta vieną kryptimį. Jau čia mūsų pažinimas, čia kaip grįžtame prie apaštalo Pauliaus. Dabar mes, reiškia, redam tam veidrodį ir mislingų pavidalų ir tas dalinis pažinimas. Tai. Taip. Tai mes dabar, būdami dalinio pažinimo, norim kalbėti apie begalybę. Tai vat čia ir yra visas įdomumas. Bent aš taip interpretuoju. Tai kai mes dabar pradam kalbėti apie begalybę ir išsivaduojam iš tų savo ribotų truputį mąstymų formų, taip. Ir kai mes tą begalybę bandome pažinti, panaudodami kitas begalybės, nu, kurias patys ten sukonstruojam, ar ne, matematiškai, tai mes gaunam paradoksus. Ot pirmoji paskaitoj buvo toks paradoksėlis, nedidelis, kai neturėm atsakymą. Antra mūsų susitikime bus dar vienas toksai paradoksas, siurprizas, taip sakant. Ir trečiam, vat, šitam mūsų pokalbėje aš parodysiu, taipogi siurprizą, paradoksą, bet apie jį paskelbsiu iš anksto, nes jis yra tikrai pritrenkiantis, nors pirmose paskaituose aš jį nukėliau į galą, kad būtų, nu, intriga kažkokia, nežinau, tai pavyko, nepavyko, bet aš dabar tiesiai pasakysiu. Koks tai yra paradoksas, kuris tikrai pritrenkiantis, nu ir čia vėl turbūt siejasi su šventoju raštu, kad tai, nu, tiesiog nuostabus, tai kažkoks bus egzistavimas ar kažkaip. Tai jūs paruošėt tą laidelę, filmelį ir mes... Taip, filmelį, filmukas yra padarytas, nu, žodžiu, ten pamatysit, užtenka mokyklinės matematikos, kad suprasti tas lygu tam, taip toliau, tą atimam, sudedam, nu ir gaunam, reiškia, paradoksą gaunam. Taip sakant, jūs kažkada, kunigė, labai teigiamą reakciją šitam dalykui pateikėt, sakot, nesąmonė, visiškai teisingai, mūsų protų žiūrint, aš pakalbėsiu apie nesąmonę. Tai gerai, tai ir ką tada? Einam žiūrėt. Taip. Jūsų to įrašėlio apie nesąmonę. Įrašėlio apie nesąmonę. Nu, tiesą galiu pasakyti dar. Reiškia, aš ėmėjau medžiagą iš interneto. Aš tą sakiau ir filmukė ten tokia apytė, tai
amazing, crazy, reiškia, nuostabu ir crazy tai yra tas, nu, toks beprotiškai. Nu, žodžiu, jūs pamatysit šitą dalyką. Gerai, tai linkime ko prasmingo žiūrėjimo. Taip, prasmingo, gal bus kokių klausimų, reakcijų kokių, tai gal sakys, kad čia, nu, tas profesorius kažkaip sukvailiojo, gal sakys. Visi profesoriai šiek tiek keisti. Tai ką, Dieve padėk, ačiū tau. Taip, ačiū. Ačiū už pasirengimą. Ir... Gerbė Jėzui Kristui, gerbimi klausytojai. Šiandien mes jau turime trečią mūsų pokalbį. Ir prieš tai buvusiuose pokalbiuose mes nagrinėjom begalybę ir su ją susijusią tokią paradoksalią situaciją, paradoksą. Tai štai šiandien tęsim toliau mūsų šitą nagrinėjimą. Na, aš tik noriu priminti, kad mes ir toliau naudosim tokius matematinius simbolius, kaip begalybė, kuris yra štai čia pažymėtas. Ir per to pokalbio metu mes taip pat kalbėjom apie tokią sąvoką kaip niekas. To štai šitą sąvoką kaip niekas. Ateityje mes tą sąvoką panagrinėsim kaip nulį. Matematinis nulis tai yra, skaičius nulis. Bet šiandien jūsų laukia dar vienas siurprizas ir paradoksas. Mums dar reikia pakalbėti apie vieną begalybę. Tai štai šita viena begalybė, apie kurią mes dabar kalbėsim, yra štai čia ir pavaizduota. Na tai aš dabar tada išjungsiu savo web kamerą, kad turėtumėm daugiau erdvės ekrane. Ir pradedame nagrinėti dar vieną begalybę, kurią pažymėjame raidę, tą begalinę sumą, mes pažymėjame raidę S. Štai begalybė, štai šitą, mes ją priskiriam, štai tokiai begaliniai, taip vadinama, natūrinių skaičių, sveikųjų skaičių sumai. Tų sveikųjų skaičių yra begalybė, tai rodo, kad mūsų suma nesibaigia sumuojant skaičių 8. Ir klausimas yra toksai, kam lygi šita suma. Na, matematikai iš karto parašys, kad tai yra lygų begalybė. Tačiau, ar tikrai taip yra, štai aš skliausteliuose čia padėjau klaustuką po daugtaškį. Reiškia, daugtaškis reiškia pagalvojus, panagrinėjus, kažin, ar ta suma yra lygi begalybei. Tai jeigu ne begalybė, tai kam yra lygi? Ir kaip čia suprasti, tai štai mes dabar nagrinėdami šitą begalybę, begalinę sumą, mes turim prisiminti, kad pereito mūsų pokalbio metu, tai mes gan smulkiai parašėm tokį įrodymą, apžvelgėm, kad štai šita suma 1 minus 1 plus 1 ir taip toliau. Yra lygi vienai antrai, kas jau buvo paradoksas. Tai jau buvo paradoksas. Na tai štai, jeigu aš įvėsiu paiešką, taip sakant, suma sveikųjų skaičių, tai yra Google paieška, tai, ir paspausiu, reiškia, įvesti, enter, tai man išves va. Ten daugiau išves nuorodų į svetainės, bet viena iš jų yra va štai šita. Ir aš noriu šitą mūsų pokalbį padaryti truputį skirtingai, nei kad mes darėm prieš tai buvusius pokalbius. Ten buvo tas paradoksas buvo aiškinamas metodiškai pailiui žingsnis po žingsnio įrodant, kad šie vat skirtumų ir sumų seka, eilutė ir lyg viena antrai. Tai čia aš noriu iš karto, reiškia, išsiveršti
kaip kokia audra į jūsų minčių pasaulį, taip kaip tą daro, va štai, šitoj nuorodai autoriai, ir iš karto pasakyti, kad du fizikai aiškina, kad suma visų teigiamų sveikų skaičių lygi minus 1/12. Na, jeigu čia 1/2 gaunasi, jau keista, ar ne? Tai kaip dabar šita suma gali pasidaryti ne tik kad trupmeninė, bet dar ir su neigiamu ženklu. Minus 1/12. Štai čia komentarus patikė toks Stevenas Corneliusinas. Na, jūs galite pasižiūrėti tą puslapį ten ir visą kitą. Tačiau aš noriu jums pateikti, sakykime taip, įrodymą, kuris vertinamas labai prieštaringai. Matematikai tam prieštarauja, nes jie sako, negalima to daryti, negalima no daryti, nu konkrečiai, negalima grupuoti begalinės sumas, nu, dar visokį tokį yra pribojimą, tačiau, mes pamatysim ir ką fizikai apie tai sako, kiek vėliau. Štai tam, kad nustatyti, kam šita suma yra lygi, mes pabandysim įrodyti, kad lygi šitam skaičiu, būtinis mūsų įprastas skaičius, 1/12, bet su minusu ženklu. Iškiai nieko nustabaus, kaip gauti tokį skaičių, kai mes sudėm sveikuosius skaičius, dar kartą aš noriu pasikartoti. Žodžiu, epitetai šitam rezultatui, jūs tame puslapyje pamatysit. Amazing, nu, tai yra nuostabu, ar ne? Ir crazy, tai turbūt galima versti kaip beprotiška. Dažnai anglakalbį naudoja crazy, čia ne taip gal skamba negatyviai kaip lietuvių kalboje. Tai tam mes padarykim dabar, kad rasti, kam lygi šitą sumą, sukurkim dar vieną begalinę sumą, S2. Ta, kurią mes jau išnagrinėjom, aš pavadinau S1, tai buvo pereito mūsų pokalbį, taip sakant, medžiaga. S2 suma ir klausimas, kamgi ta suma yra lygi. Nu, tai gerai, 1, minus 2, plus 3, minus 4, taip toliau. Čia bus sunkiau atsakyti, kam jinai yra lygi, nes yra ir teigiamų, ir neigiamų skaičių eilutė, suma. Taip sakant, čia tai yra tik teigiami skaičiai sumuojami, tai iš karto, nu, begalyt. Čia biškut sunkiau, bet jau šita suma irgi pateiks mums tam tikrą siurprizą. Paimkim mes, susumokim šitą sumą S2 su pačia savimi. Padarykim, kad tai yra lygu S2 plus S2. Nu, taigi mes sumotmokam, jeigu mes uždirbam vienoje vietoje ten 800 eurų, kitoje vietoje irgi 800 eurų, tai 800 plus 800 jau mes uždirbam 1600 eurų. Taip, tai štai lygiai taip pat sudedam dvi tas sumas, tik tai sugrupuokim, ko matematikai neleidžia daryti. Nu, jie sako, tai neturi prasmės, galbūt todėl, kad tai yra crazy, tai yra absurdas, ar ne? Tai neturi prasmės, nu, bet tai palaukit, nu, kas, dabar, iš kur dabar taip tokie draudimai gali atsirasti, nu, tai, nežinau, tai pažiūrėkim, kas bus, jeigu mes sugrupuosim šitą sumą, tai S2, tai štai čia aš perrašiau tai, kas yra va šita suma S2. Matyti čia. O tada va šitą S2 aš pastumiau per vieną simbolį ir sumuoju ne tą vienetą su šito vienetu, bet
tą minus dvietą su šituo vienetuku. Tai mes dabar galim sakyti, kad šitoje vietoje pas mus yra nulis. Taip, šioje vietoje. Na ir čia mes galim sakyti, kad čia mes pridedam taip pat, vat, pridedam vienetuką. Jeigu čia iš kairės pridėsim nuliuką, kuris yra čia, ne, tai niekas nuo to nepasikeis. Jeigu aš uždirbu 800 eurų ir pasakau žmonai, kad aš uždirbau 0 eurų, tai į neklaus, tai kiek iš viso tu uždirbin, sakys, ko tu čia giriesi, 800 plus 0 yra 800. Va, tai žodžiu taip, tas vienetas plus šis nulis yra vienetas, ne? Minus 2 plus šis vienetas yra vienetas. Plius 3 minus 2 mes gaunam rezultatą vienetą. Tai čia mes atliekam tokią, taip sakant, sumavimą tokį. Nu, galim sakyti, kaip mokyklai mes darydom, tai galim nubrėžti čia tiesiog tokią, tokį brūkšniuką. Vat, kad ta sumavimo rezultatas yra mūsų sumos rezultatas. Yra po šio brūkšneliu pateiktas. Lygiai po šio brūkšneliu pateiktas rezultatas. Nu, bet tačiau. O, bet tačiau. Nu, žiūrėkit, ką mes gaunam. Vienas minus vienas plus vienas minus vienas. Kažin, jums nieko neprimena? Nu, turėtų priminti, kad tai yra mūsų suma S vienetas, kuri lygi vienai antrai. Nu, tai gerai, tai čia, nu, jei mes patikėjom, kad čia viena antroji, tai įrašykim tiesiog. Nu, mes jau patikėjom, kad čia nors ir, taip sakant, absurdas, nesąmonė, bet parašykim, kad tai lygu vienai antrai. Nu, turėkim drąsos parašyti, nes pereitą kartą turėjom, tai šį kartą taip pat. Tai reiškia, 2 dauginta iš S2, nes 2 dauginta iš S2, tai mes taip žym S1 plus S2, yra lygi vienai antrai, o iš to seka, kad S2 mes galim išreikšti abi pusės padalinį iš dviejų, iš dviejų. Reiškia, S2 lygu vienai ketvirtai. Nu gerai, tiek jau to. Jeigu jau šita suma lygi vienai antrai, jau mes pripratom, tegul jau šita suma S2 lygi vienai ketvirtai. Nusileiskim šį kartą, nes jau mes nusileidėm ir sutikom dėl šio rezultato. Einam toliau. Atlikim irgi atimties veiksmą. Štai iš tos sumos S, nežinom, kiek čia, koks čia bus rezultatas. Tačiau iš vienos sumos, nu, mes tikrai galim atimti kitą sumą. S minus S2. Tai štai, vietoj šitos sumos S aš parašiau, kam, kaip jinai išreiškiama. Ir taip toliau, aš jau netiesiu ten iki begalybės, nes man neužteks rašalo, to labiau ir gyvenimo. Parašyti vis tai, aš atimu sumą S2, kuri yra va štai ši suma S2 yra taip, va štai ši suma, tai aš tą sumą parašau tarp šitų lauštinių skliaustų ir šis minusas parodo, kad aš atimu tą sumą S2. Gerai, tai tada žiūrim, ką turim. Perrašau, kad S minus S2, vėl išno perrašau, yra lygi. Čia vat tą eilutę pakartoju šioje vietoje. O tada, jeigu prieš skliaustus yra minusas, tai visi šitie skaičiukai keičia savo ženklą. Į tą seką skaičių, kuri pakeitė savo ženklą,
Aš parašau čia vietoj vieneto, atėjo minusas, čia pasidarė minus vienetas. Minus ir minus dviejetas. Mano priešai priešas yra mano draugas, kaip sakė senovės graikai, taip. Na ir tai toliau. Reiškia, vietoj 3 gauna minus 3, vietoj minus 4 plus 4, vietoj minus 8 plus 8. Dar kartą parodau, vietoj minus 8 gauna plus 8. Taip. Atsiprašau, vietoj šitų minus 8 gauna plus šitos 8. Taip. Tai dabar, na gerai, panariui atimkim. Iš vieneto atimam vienetą, gaunam 0. Čia dabar reikia pridvejeto, pridvejeto, tai gaunam 4 ketvirtą. Iš trejetuko atėmė trejetuką, vėl gaunam 0. 4 plus 4, 8. Iš 5 atimam 5, 0. 6 plus 6, 12. 7 minus 7, 0. 8 plus 8, 16. Reiškia, nieko nastabaus, nu kol kas, nieko nastabaus. S minus S2, vėl aš tą patį parašau, kam lygi šitų sumų skirtumas, taip. Viena suma yra šita suma, S2 yra štai šita suma, taip dar kartą. Tai bus. Jeigu 0 pridam prie 4, kaip minėjau, gaunam 4. 4, 8, 12, 16, plus taip toliau. Čia mokykloje mes mokinamės, kad iš kokio tai daugianario mes galim iškelti, iš kokios tai, jeigu galim, tai mes galim iškelti kokį tai daugiklį bendrą. Bendrą daugiklį. Tai štai bendras daugiklis yra 4. Tai bus 4 iškeliam prieš skliaustus, nes 4 kart 1 yra 4, yra šitas ketvirtukas. 4 kart 2 yra šis aštuntukas, taip. Ir taip toliau, žodžiu, nu, kas mums dabar gali neleisti iškelti ketvirtuką. 1 plus 2 plus 3 plus 4, taip toliau. Iškėlę ketvirtuką gaunam va tokią begalinę sumą. Taip, pala. Šita begalinė suma, tai yra ta pati suma, tik tai jinai užsibaigia čia pas mus ties keturiais, bet daug taškis tas lieka, tai yra ta pati suma S, ta pati suma S. Tik jinai čia yra dalinai užrašyta, bet likusią dalį nusako, o štai šitas daug taškis. Tai ką mes gaunam? Kad S minus S2 yra lygu 4 padaugintai iš S, nes S yra va šita begalinė suma. 4S. Kitaip sakant, sprendžiant vat, šitą uždainį, mes gavom tarpinį rezultatą, kuris mums bus reikalingas taip pat. Ir dar aš užrašau va šitą tarpinį rezultatą, kurį mes irgi ką tik gavom. O šie du rezultatai mums bus taip pat reikalingi, kad surasti, kam lygi ši begalinė suma S. Kam yra lygi. Nu, žiūrėkim dabar. S minus S2 yra lygi 4 padauginta iš S. Ar ne? Aš parašiau, perrašiau šitą dalį. Tačiau ta suma S2 yra lygi 1 ketvirtai. Tai vietoj S minus S2, vietoj šito S2, aš įrašiau va šitą 1 ketvirtąją. Matot, aš čia prie tokias rodiklės, rodančias, kad iš tų lygybių, dviejų lygybių seka, kad 4S, va šitas 4S, minus S
S aš perkeliu į šitą pusę, taip. Ta galima daryti, čia mokykloje mus mokino. Yra lygi minus 1 ketvirtai. Va šitą S aš perkeliu iš dešinės pusės į kairę pusę. Bet su priešingu ženklu. Čia pliusas, čia atsirado minus S. Priešingas ženklas. Yra lygi 1 ketvirtai. Kas iš to seka? Tai S, va šitą daugiklį S aš galiu iškelti, nes yra keturės ir čia vienas minus vienas padauginta iš S. Taip, jeigu taip žiūrėti. Tai bus 4 minus 1 padauginta iš S. Tai yra lygu va šitai, tai pačiai trupmenai minus 1 ketvirtoji. Kitaip sakant, tada 4 minus 1 yra 3. O šitas trietukas, taip, 4 minus 1 yra 3. 3S lygu minus 1 ketvirtai. Tai mes sprendžiam šitą lygtį S atžvilgiu, norėdami rasti S, mes abi pusės turim dalinti iš 3. Dalindami abi pusės iš 3, gaunam karštą rezultatą, nu, kuris, va, taip sakant, vadinamas. Ten filmukį pamatysit, angliškai viskas patuota. Amazing, tai nuostabu, crazy, tai beprotiškai, kaip čia tiksliau versti, reiškia dar kartą. O štai teigiamų skaičių suma yra lygi ne tik, kad nelygi teigiamų skaičių, ne tik, kad nelygi begalybė, bet jin lygi trupmenai. Ir dar su priešingu ženklu. Kaip mes galim gauti neigiamus skaičius, sudėdami tik teigiamus? Čia dvigubas paradoksas yra. Ir gaunam trupmeną, sudėdami skaičius, sveikosius skaičius. Ir gaunam dar neigiamą, kai tie sveikie skaičiai yra teigiami. Na tai aš pasakiau čia jums, kur matematikai nepatenkinti yra. Bet tai ką darysi dabar? Tai yra paradoksas. Tai yra paradoksas. Ir už tai, kaip sakyt, aš norėdamas sušvelninti tą įsiveržimą, aš iš karto jums parodžiau, kad tai minus 1 dvyliktoji. Gal jūs dabar kažkaip lengviau priprasti prie to. Na tai štai, tam filmukė, kuris ir tam puslapyje, yra pateikiama tokia knygelė, vadinama stygų teorija. Na tai čia kvantiniai mechanikai, tokia apynauja teorija yra, kuri nagrinėja, taip sakant, elementarias dalelės. Ir štai, čia matysit ir autorius matosi, ir taip sakant, kad tai string stiga teorija. Štai šitoj knygoj, išleista oficiali knyga, fizikų išleista, 12 puslapį, o štai čia pirštų rodomas. Šitas, atsiprašau, 22 puslapis, o čia ir 22 puslapis parodamas. Tai. Va štai yra moksliškai užrašytas šitas faktas, kad čia suma reiškia N pradeda didėti nuo vieneto iki begalybės, taip, pagal visus N. Vietoj lygybės, reiškia, matematikai, apsidrausdami ir fizikai rašo tokią strėlytę, artėja, reiškia, riboje artės į minus 1 dvyliktą, kas va čia yra užrašyta. Tai dabar, kaip čia gaunasi, reiškia, nu tai visų pirma, skaičius 12 vaidina svarbu vaidmenį, visgi tik tai matematikai ir skaičių teorijai ir nu, įvairiose fizikos srityse jis vaidina tokį svarbų vaidmenį. Nu, ten neveltui, reiškia, matyt, 12 paštalų buvo. Nu, tiesiog tokia yra, čia kiti vadina skaičių magija. Na ir kvantinė fizika irgi ten vadina magija, nes tai netelpa į mūsų sveiko proto supratimą, į mūsų būties ir buities įsivaizdavimus, nes mes gyvenam
kaip sakiau, ribotai primatė ir dvi. Ir laiko tiekmėje, kuri, reiškia, yra kaip strėlė nukreipta į ateitį. Tad remiant iš šio skaičiavimo, jeigu mes priimsim, kad ta suma yra lygi 1/12, šitą sumą lygi, tai pasirodo, kad stygų teorija, stygų erdvės dimensija turi 26 matmenis. Na, aš šiandien norėčiau dabar aiškinti, kas tai ten, ta stygų teorija. Aš tikrai ne fizikas ir galiu tik populiariai šitą dalyką pasakyti. Tačiau aš jau paminėjau, kad mes gyvename trimatėje erdvėje. Na, pavyzdžiui, tokius aš duodu palyginimus. Vienmatėje erdvėje tai yra tiesiai nukreipti geležinkelio bėgiai, mes galime judėti pirmin atgal. Dvimatė ir dvi tai yra plokštuma. Na, tai mūsų kompiuterio ekranas arba žemės paviršius, kuriame ten vaikščioja, nu, ar kaip tai, paimkime, lygesnį. Asfaltas, kuriame ropinėjas liekai ant asfalto. Taip, tai yra dvimatė ir dvi. Na, trimatė ir dvi, tai vat, kai mes skrendam su lėktuvu, raketą, reiškia, mes turim ilgį, plotį, aukštį, tris koordinatės turim, tai trimatė erdvė. Na, štai čia 26 matavimo erdvė, tai nieko nuostabaus, nes matematikai nagrinėjimas ir begalinio matavimo erdvės, ir baigtinio matavimo erdvės, bet tačiau paradoksas tame, kad jeigu šis rezultatas bus priimtas kaip teisingas, kad suma lygi minus 1/12, reiškia ta erdvė, kuri stygos ten virpa. Nu, styga kaip dalelė, taip sakant, virpam. Tai čia irgi tas dualizmas, dalelė, tai kaip dalelė, bet ten turi bangų savybės, ten taip toliau. Čia kvantinė mechanika jau prasida. Nu štai, 26 matmenys. Tai, taip sakant, nu, ne šiaip savo kažkas, tai bet ta stygų teorija paaiškina kai kurios reiškinius, kurios galim patikrinti eksperimentiškai. Tai va, tai aišku, jinai ten, aš truputį skaičiau, ten nepaaiškina kai kurių kitų tokių fizikos reiškinių, bet nežinau, gal tai bus po to, bet mes dar turėsim čia pakalbėti ir apie nulį, ir apie nieką šitose laidose. Tai su tokiu, taip sakant, rezultatu pribloškinčiu, aš jūs noriu ir palikti, ir tada jūs galbūt įrašykit Google'e vat tokį, vat, reiškia, tokią frazę, na ir jums tikrai išmės vat tokį puslapėlį, kuriame ten daugiau jų bus tų puslapėlį, kuriame bus ir filmukas, ten, aišku, viskas anglų kalba, jūs ten galėsit pasižiūrėti. Na, aišku, nežinau, gal tai neįdomu, gal nuobodu, tai mes tikimės, kad jūs gal parašysite, kaip jums tai patinka, na, jeigu patiks, jeigu bus daug tokių klausytojų, tai mūsų įkvėps gal ir toliau, taip sakant, paruošti tokias, aš sakyčiau, įdomias, kadangi, nu, man tai įdomu, tai aš nemanau, kad ir kitiem tai gali būti neįdomu. Taigi, su tokiu prašymu, taip sakant, pakontaktuokim, parašykim, nuomonės pareikškim, aš ir noriu užbaigti savo šitą pristatymą, savo pristatymą. Taigi, sudie gerbimieji.